Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes žaidžiame Shadow of the Tomb Raider. Ilgai laukto kompiuterinio žaidimo Shadow of the Tomb Raider recenziją pradėti norisi nuo šiek tiek toliau, nes šiai apžvalgai ir ypatingai žaidimo įvertinimui tai gali būti svarbus kontekstas. Taigi, nors oficialūs kapų plėšikės Lara Croft tėvai yra kūrėjų studija Core Design, jau nuo 2005 metų ši veikėja ir visa žaidimų serija turi naujus šeimininkus, kuriais tapo Crystal Dynamics. Pastaroji studija yra ne tik šio žaidimų kartos kapų plėšikių kūrėja, bet ir praeitos. Crystal Dynamics į pasaulį išleido 2005 metų Legend, vėliau labai sėkminga paties pirmojo Laros nuotykio perkūrimą Anniversary ir savo laiku geriausiai įvertinta Underworld. Ši studija nudirbo didelį darbą, kad priblėsusi Laros Croft vardą ne tik prikeltų, bet ir sėkmingai palydėtų į kiečiausių nuotykių žanro žaidimų panteoną. Žinoma, kad čia kalbame apie 2013 metais sukurtą visiškai kitokią Lara Croft ir visiškai kitokį Tomb Raider žaidimą, su pažeidžiama veikėja, su kitokia nuotykio koncepcija, bei su daug emocijų, kurios vos telpo po plačiu naujo atviro pasaulio dangumi. Tai taip pakeitė pačią kapų plėšikę seriją, kad šio žaidimo pagrindu šiais metais pasirodė ir naujas filmas su Alicia Vikander. Taip pat Crystal Dynamics sukūrė 2015 metais pasirodžiusį didesnį, geresnį ir tamsesnį nuotykį Rise of the Tomb Raider, bei taip pradėjo formuoti Laros priešistorės trilogiją. Bet štai čia įvyko lūžis. Šių metų pavasarį balandį staiga anonsuojamas naujas kapų plėšikės žaidimas Shadow of the Tomb Raider. Greitai užsimenama, kad jį kuria studija Eidos Montreal ir žaidimo pasirodymas numatomas jau rugsėjį. Posūkis įdomus. Kūrėjai, kurie yra žinomi dėl Deus Ex franšizės atkūrimo ir priešlaikinio palaidojimo, staiga imasi Laros vairo, būtent tos finalinės dalies, kuri turėjo užbaigti naujojo panelės Croft Epo trilogiją. Oficiali versija, kad kūrimo metu vyko bendradarbiavimas tarp Eidos Montreal ir Crystal Dynamics, tačiau tai, kad pagrindinė studija buvo Eidos, taip pat faktas. Tai pirmas ženklas, o antras ženklas yra tiesiog kvailas šūvis savo į koją. Žaidimas paleistas savaitę po rekordus laužančio žmogaus svorio žaidimo, kuris šluoja topus be pastangų. Kita vertus, gal taip ir geriau, nes jei nebūtų žmogaus svorio, Lara, kritikai ir žaidėjai būtų suvalgę gyvą. Kodėl? Štai čia ir prasideda tikroji apžvalga. Shadow of the Tomb Raider tęsia tai, kas įvyko prieš Rise of the Tomb Raider titrus. Tačiau pačią Lara matome kitokią. Ji perdėm išdidi, kartais neatsako į bendražygių klausimus, svaidosi replikomis ir demonstruoja savanaudiškumą. Toks naratyvas trunka kelias valandas, tada Lara netyčia praėda pasaulio pabaigą ir jai tenka gelbėti pasaulį, kurį pati pasmerkė. Čia stebime vėl pažeidžiamą Lara. Švysteli gražus vaikystės prisiminimai, jautrus dialogai. Tada svetimos problemos majų genčių gyvenimuose, o tada bandymas pakartoti pirmojo Uncharted požeminius priešus ir jų sukeltą įtampą. Bet nesėkmingai. Žodžio žaidimas siužetiškai yra lyg amerikietiški kalneliai, kuriais važiuojant išsibaladoja ne tik emocijos, bet ir mintys. Nuo seklumo, kuris taip šauniai lydėjo 2013 metų Tomb Raider ir jo tęsinį čia nebėra. O gaila, nes kai atsitraukęs pagalvoja apie tai, nuo seklumas būtų galėjęs labai sustiprinti šį nuotykį ir netgi užbaigti trilogiją ta gaida, kurią giedojo prieš tai buvusios dvi serijos dalys. Vienai par kitaip žaidimas nėra blogas. Kaip veiksmo nuotykių žaidimas, kaip atmosferinis trileris su ant išlikimo slenkščio balansuojančia veikėja, ar kaip šios kartos pamokas bandantis išmokti žaidimas, jis netgi yra geras. Tačiau kaip kapų plėšikė, tikriausiai tai yra žingsnis atgal. Tik nepagalvokite klaidingai, žaidime jūsų laukia puikiai grafika, nuostabios lokacijos, kurių visos tikrai maloniai nustebina, geriausias koks tik buvo iki šiol garso takelis, puikus garsas, jau pristatyti anksčiau ir žaidėjų pamėgti herojai, ir jovalas, kurį iš viso to gero, kurį padarė tiesiog sumesdami šias puikias dalis į puodą sriubai. Tad gavosi paprasta naminė sriuba, kai sumeti po ranka pasitaikiusius gerus ingredientus, kad būtų sočiau ir atbula ranka pamakaluoji samčio po puodą. Buvo girtasi, kad čia žaidėjų laukia žymiai didesnė teritorija. Galbūt techniškai tai ir tiesa, tačiau tai, kas toje teritorijoje vyksta, nenudžiugina tiek, kiek tą darė tuštesnės ir labiau suspaustos teritorijos praeituose Laros nuotykiuose. Šiamegi žaidėjų laukia daugybė vietinio NPC veikėjų, su kuriais galima pasikalbėti, bet tos kalbos ilgai ima atrodyti apie nieką. Kaip ir siužetas, ieškai artefakto, vėliau gelbėjai žmonės, vėliau kitus, kuriuos pagrobė, kol gelbėjai vienus, ir tai išsitėsia iki begalybės. Tiesa, būna keli blikstelėjimai ryškus ir aiškus, kurie suvirpina kažką viduje,
bet juos beregint užgožia visas banalus siužetinis turinys, kurio kūrėjai prifačiravo tam, kad prie žaidimo būtų praleistas kuo didesnis valandų skaičius. Kita vertus, šiose teritorijose pilna rinkliavos bei slaptaviečių, kurios labai praturtina bendrą žaismą ir greitai įtraukia. Pakalbėkime apie pokyčius. Be atmosferos Shadow of the Tomb Raider prižadėjo pokyčių, kurie bus susiję su kovomis. Galimybė Larai išsitepti purvu ir slėptis tarp lianų, daugiau sėlinti, prisigalvoti įvairių būdų grumtis su priešais jiems to nežinant. Ši dalis ištesėta. Pasitaikius susidūrimui su priešais 8 teritorijoje esančius kareivius galima nudaigoti skirtingais būdais ir dar prisigalvoti gudrybio ateičiai. Bet tų kovų būna labai mažai. Klausimas, kam kurti naujas mechanikas, animacijas, atakas, jei kai kurias jų pavyks žaidime panaudoti tik kartą? Tikriausiai tam, kad būtų galima pasigirti prie žiniasklaidą. Kokie dar pokyčiai? Eksperimentiniai. Pavyzdžiui, kuriejai panoro nebesufleruoti žaidėjų kelio, kurio galima eiti tam tikras vietas padažydami baltais dažais, todėl dažų kiekį dabar galima pasirinkti nustatymų meniu. Tačiau kažkaip gi reikia žaidėją vesti per žemėlapį. Žaidėjo, kad bus žaidžiama su šviesa. Kelia pasufleros apšvietimas, bet neįkyriai, kad neatrodytų, jog kuriejai veda už rankos. Kaip yra iš tiesų? Nevelnio, šviesa taip sufleruoja kelią, kad arba viskas apšviesta, arba taip tamsu, kad tenka užkelti brightness stulpelį iki pat galo, nes kitaip nematome net pačios Laros. Bet tiek to, prastas dizaino sprendimas. Galima būtų numoti ranką ir palinkėti pasimokyti iš pamokų, bet smulkus sufleravimas, kur eiti šiame žaidime, yra labai svarbus, nes Lara šį kart šokdama labai sunkiai užsikabina už atbrailų ar šakų ir uolų. Tačiame žaidime po eilinio šuolio galą gausite gerokai dažniau nei nuo priešo kulkų. Negalime neišrašyti pylos ir už gausybę bugų. Savo peržaidimo metu susidūrime su atvejais, kai paimtas artefaktas dingsta arba jo reikiamoje vietoje visai nėra. Tad jei esate vienas iš tų žaidėjų, kurie viską nori pabaigti 100%, su naujaja Lara galite išsirauti plaukus vien todėl, kad žaidimas nesutvarkytas iki galo. Ir neduok dieve, jei nusprendėte žaidimą pradėti Deadly Obsession sudėtingumo lygiu. Ne tai, kad jis būtų neįtikėtinai sunkus, tiesiog Lara nusprendžia neįsikipti į uolą ir žaidimą pradedate iš naujo. Kita vertus, ar čia rasime tai, kas kapų plėšikės gerbėjų širdis priverstų plakti greičiau? Atsakymas gali nustebinti. Beveik viskas, kas yra žaidime. Kaip be būtų, su visom klaidom ir neapsižiūrėjimais, tai yra labai pirmuosius Tomb Raider serijos žaidimus primenantis nuotykis, kuris šia dalimi maksimaliai priartėja prie to, kas buvo pačiame pirmame Laros Croft žaidime. Įskaitant ir galvosukius. Tai pirmasis žaidimas naujoje trilogijoje, kuriame galvosukiai ir didžiosios kapavietės pagaliau gali pasigirti pakankamai sudėtingais ir įvairiais galvosukiais, kad prie jų būtų galima pasėdėti bent 14 minučių. Lygiai taip džiugina ir žaidimo lokacijos, vaizdai bei kapai, kuriuose Lara užsibūti verčia siužetas. Dar žaidėjų čia laukia labai turtingas nardymas ir su juo atsiveriantis vandens pasaulis, arba mažesniais kapais vadinamos kriptos, kuriuose beveik visada bus bent keli atidumo reikalaujantys žaismo elementai. Ar žaidimas vertas 2018 metais gyvenančio žaidėjo dėmesio? Sunkus klausimas. Jei pastarasis pasižymi toleranciją, mėgsta veiksmo žaidimus ir jam nesvarbu, kad paskutinė Laros priešistorės dalis yra šiek tiek šleiva, vienareikšmiškai. Tuo metu, jeigu žaidėjas pereina visus Uncharted serijos žaidimus, tik ką pabaigė Spider-Man ir God of War, naujoji Lara gali pasirodyti pernelyg kampuota, kaip ir pirmieji jos modeliai, kurios Shadow of the Tomb Raider taip pat galima atsirakinti. Galbūt tai pasijaučia ne iš karto, bet keistas jausmas apima žaidžiant naująją kapų plėšikę. Toks visą žaidimą lydintis glumas arba slogutis. Remiantis šią nuotaiką tikrai jaučiasi, kad žaidžiama paskutinė trilogijos dalis, bet pagalvojus prasimuša kažkas daugiau. Pavyzdžiui, jausmas, kuris primena tą, kai išgirsti, kad Telltale Studios bankrutuoja. Ar Crystal Dynamics dar įbris į šią upę ir sukurs dar vieną hitu tapsiantį Lara Croft žaidimą? Ar dar galima tikėtis, kad naujoje kartoje tikriausiai sugrįšianti Lara bus tiek originali, įdomi ir kitokia, kokia buvo 2013-aisiais? Šių atsakymų belieka laukti, o dabar galima žaisti puikius galvosukius bei krūvo nostalgiškų žinučių žaidime palikusį Shadow of the Tomb Raider. Čia buvo Žaismo DNR ir mes regis kol kas atsisveikiname su Laros Croft nuotykiais.